tiesiai iš įvykių sūkurio. Šiandien bus bar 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 tuk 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 visi vykti. Nu ką, brangiai, atostogas baigės, plaukia tamsu, plikledis, va, pažiūrėjus kuklėtas. Šešios valandos, kokios šešios valandos, beveik septynios. Einu į fūrą, važiuoju į firmą, nes reikia dar biškai pasiimti trūkstamų daiktų ir spėkit, kur važiuosim. O mes važiuosim šiandien į Leipcigą. Taip. Mes važiuosim į Leipcigą. Ir Leipcigė krausimės į kur? Į Ispaniją. Tai va, tai reikia susirinkti leidimus per tą pačią. Ir jo, tai va, reikia dar papildomų dviejų grandinių. Kažkas pipin baby šarką iš pačio ryto. Nu, kažkam supros pasimaišė. Tai va, kaip ir minėjau, važiuojam į Leipcigą. Leipcigą kraunamės rytoj į Ispaniją. Gal dar išeis šiandien pasigauti, nors labai abejuoju. Na, ten niekas jau nebedirbs. Tai tokias to kelias. Važiuosiu iki pat galo. Esu kažkada daręs video iš ten, bet labai trumpa. Kažkaip neišėjo pafilmuoti, nežinau kodėl. Tai va. Ir viskas šiai kelia. Viskas, važiuosim į Ispaniją. Senuoju keliu, kaip įtariu senuoju keliu, kurį irgi esu filmavęs. Va, bet tas buvo senai, tai bus proga naujai pafilmuoti. Aš man atrodo ten visą epizodą esu nufilmavęs su telefonu. Nes GoPro, man atrodo, aš jau nebeturėjau. Tai va. Tokie reikaliukai. Žiūrėsim, kaip kovus iš tikrųjų. Nežinau, gal kažkas pasikeitęs yra. Nu, bus matyti. Nėra čia ko spėlioti. Problema, didžiausia problema, ką dabar turiu, tai yra sniegas ir ledas ant stogo priekabas. Ir aš neįsivaizduoju, kaip man jį reikia nusipurtyti, nes aš neturiu kur užsilipti. O jo yra nemažai. Tai dabar, kai važiuosiu, negaliu padaryti savo manevrą, kai į kairę į dešinę pasakinėjau vairą. Biškai supurtai, tai jie nukraičiai, nes kelias tai yra grynas ledas. Grynas ledas. Tai va, nu ką, važiuosim. Svarbiausia, kažkaip iki firmos davaliu, tai firmui tikrai visus nusikrapstyčiau. Bet labai abejo, aš iki firmos datrauksiu. Tai va, tokie yra reikaliukai pas mus fronte. A ir tiesa, šiandien yra streikas Vokietijoje ūkininko. Gal spėsiu nufilmuot per savo murziną langą, kas matosi čia ant kalno, jeigu gerai matot, važiuoja traktoriai. Aišku, nelabai matos, va čia kur mirksi, aš žiūriu pats į kamerą ir pats nieką nematau. Traktoriai visokie važiuoja, va. Matot, truputį matot. Tai va. Ūkininkų streikas. Bus keliai užblokuoti, uždarinėti ir taip toliau. Tai nežinau, kaip mums seksis dirbti ir važiuoti. Įtariu, kad bus nelabai kaip. Ir labai tikiuosi, kad tai šiandien. Pamiršau tą paminėti. Va, kad streikas yra. Tai bus įdomu ir aš šituriu važiuosim, mes iš Vokietijos tiesiai lysim į Prancūziją. Tai va, hebrytė, tai va, tokie reikaliukai. Nu ką, turim pirmosius padarinius mūsų gražaus, tis, ne mūsų gražaus, o streiko padariniai.
atrodo maždaug taip. Važiuojam 19-15 km/h greičiu. Ten važiuoja traktoriai, aišku, jūs nematot, nes yra per toli ir per tamsu. Visa kolona ir mes iš paskos kolonos. Ja, man liko 400 metrų iki nusikimo, aš labai tikiuosi, kad jie važiuos tiesiai ir nesuks į kairę. Tai va. Labai gerai, iš tikrųjų, daug kas sako, blemba, kamerį tos kelius bloku ir taip toliau. Ūkininkai, aš tai galvoju, kad labai gerai. Ir aišku, jie važiuoja ten, kur man reikia važiuoti. Labai gerai. Kodėl gerai, kad jie mitinguoja taip? Gerai yra todėl, kad logistikos įmonės streikavo, bet su savo streikais tokiais nelabai ką pasiekė. Realiai nieko nepasiekė, galim sakyti, nes streikavo autobane. O paskui sustoja čia, kai streikavo dėl didelių kainų kuro. Ir tam pačiam autobane sustoja pylės kuro. Nu tai koks čia yra streikas? Reikėjo sustoja taip kaip Prancūzijoje, sustoja ir viskas. Va, pažiūrėkime. Visa kolona, nelabai matas. Va, iškišiu biškį snapą. Važiuoja priekį. Ir ką, rėdėsim po biškį? Labai gerai, kad anksčiau išvažiavau, nors galėjau biškį vėliau pradėti, tai sakau, ai, važiuoju. Tai tokie reikaliukai. Tai va, turėjo streikuoti taip kaip Prancūzijoje. Sustojo, uždarė kelią ir furos niekur nevažiavo. Va taip reikia streikuoti, o ne važiuoti 40 autobanų ir paskui kolonėliai pilti skurą. Nu, irgi nesąmonė. Bet ką, aš taigi esu paprasčiausias furistėlis. Tai ne man aiškint, kaip streikuoti, nes yra juk profesionalai, žino, kaip streikuoti. Tai tokie reikaliukai, kol kas. Tiesiai iš įvykių sūkurio, furistas Tedis. Tai štai stovi policijos automobilis ir mes stovim. Ten visur yra užblokuotas kelias tiesiog. Niekas niekur nepravažiuoja, ten va policija irgi. Visur viskas uždarinėta. Tai va. Tai mes turbūt važiuosim 2 dienas iki ten. Ir mano vadyba irgi sako, tai pirmas, kad tau reikia važiuoti iki ten, kur tu važiuoji. Į Leipcigą. Tai va, dar klausimas, ar važiuosim? Nu tai ką, nu į šaldį pasiėmėm bandelių, labai gerai, kad pasiėmėm. Tai dabar biškį valgysim, va biškį. Biškį mėginsim valgyti biškį. Ir iš namų vandens nepasiėmiau. Tai negaliu kavos išsivirti, nes su... O, važiuojam. Nes su Vytauto mineraliniu tikrai neišeis skani kava. Tai... O, čia kelis gal praleido, važiuojam mes irgi biškį priekį. Ir žiūrėsim, kaip čia bus. Aš jau ieškau vietos apsisukti, bet aš netilpsiu čia į šitą kelią apsisukti. Nors, gal blemba, nors ne, gal geriau nerizikuoti. Tai va, ir tokie reikaliukai, tokie reikalai. Einam pusryčiauti, 11:30. Ir davažiuosim. Tai va, brangiai, gerai, laukit, kai važiuosiu pro blokadą, gal pamėginsiu pafilmuoti, kad truputį pamatytumėt, kaip ūkininkai streikuoja, nes daknisoj ir vokiečius jau. Visoj Vokietijai vienu metu. Maladiec, aš tai esu už tai, nes prieš 2 metus logistikos streikavo, bet ten, kada čia ten ne streiks buvo, o kaip čia palyginti. Čia kai atėmė iš vaiko čiulpinuką, vaiks pradėt verkt, čiulpinuką atiduodė ir vaiks sustojo verkti. Tas verkiantis vaiks buvo logistikos. Va. Dabar kaip rūrin, kad čia visas. Kainos už kelių mokėsi sukeltos, kad čia viskas, neįmanoma, kūro kainos. O logistikos sėdė ir tylė. Va. Reikėtų rodyti kaip Prancūzijai. Atvažiavai prie žiedą, rankinį užtraukiai, užgesinai, fūrą užrakinai ir išvažiavai namo.
Ir viskas, po savaitės grįžai. Ta, policajai vaikšto. Daro nuotraukas. Man reikėtų droną pakelti, iš tikrųjų. Va, parvažiuoj, hebra. Pamirksėsim. Irgi prisijungsim. Maladėts, hebrytė, maladėts. Maladėts, hebra, maladėts. Dar vienas pravažiuoja. Nu man čia pažiūrėt, biškį likojat. Maladėts, hebra, maladėts. Taip ir reikia daryti, kad čia. Reikia viską uždaryti. Mes prastovėjom čia kokią valandą. Nu ne valandą, pusę valandas geros. Ir teisingai. Teisingai, nes kitaip nieko nebus. Rūrins per visus galus. Visur galėtų taip dabar pradėti daryti. Visur. Visa Europa galėtų pradėti. Vienu metu ūkininkai. Užblokuoti viską, jei nereikės logistikom daryti. Užtenk ūkininkai užblokavo ir pizdėts visiems. O taip va. Aš nors spėsiu. Ten va važiuoju visi. Kaip suprantu, tuom dar nesibaigė, ten uždarytas kelias išvažiavams, dabar privažiuojam dar vieną, bet greičiausiai čia mes pravažiuosim, tuoj parodysiu. Ne, čia irgi nepravažiuosim. Bandom. Nepraleis, čia turbūt irgi. Kaip matot, gerai matot, gerai, kad gerai matot. Nepravažiuosim čia. Nežinau, hebra, ar matos, viskas užblokuota priekį. Visiškai, nei priekį, nei atgal, visiškai gatvė užblokuota. Šaunuoliai, hebra, šaunuoliai, aš pamėginsiu davažiuoti iki autobano. Čia man liko 3 km, bet aš įtariu, kad irgi bus užblokuota. Tai va, tokias paskutinės naujienas. Tai ką, mes šiandienos pasirodymą baigėm. Šiandienos pasirodymas yra baigtas, iešau galo mirtolio. Reikia išgerti, kažkur turėjau, bet nebeturiu. Tai va, noriu pasidžiaugti dovanėlę. Tu atsirakinsim ekraną priekinį, kad matyčiau, ką rodau. Vietoje, aišku, neleido mėgoti, turiu mėgoti ant gatvės, bet nieko tokio. Taigi va, tokią dovanėlę gavau iš firmos. Oba, pasižiūrim, kas čia yra. Čia yra firmos logotipas.
Ir čia yra... Pledas. Tai va, hebride, manau, kad sujungsiu video. Sujungsiu video tiesiog paprasčiausiai ir viskas. Ir susitiksim rytoj. Nes nelabai turiu ką kelti, o rytoj bus daug važiavimo, tai irgi nebus ką rodyti. Ir važiuoju sena trasa, kur mes buvom susitikę net du kartus, kai filmavau. Pažiūrėsiu, gal pakabinsiu kamerą į večikę. Nes aš manau, kad čia bus vaizdelių. Čia bus daug vaizdelių. Ką šaika iki rytojaus? Na ką, brangus mano žiūrovėliai, na ką. Ilgas kelias per kopas. Ką tik pasižiūrėjau leidimą ir maršrutą, kokiu turiu važiuoti. Tai nelabai džiugina, nes turėsiu grįžti ten, kur anksčiau kraudojomės šitoj vietoj. Šičia kažkur, nes per čia negaliu važiuoti. Tai turiu grįžti. Va, padaryti tokį biškį lanką. O toliau kaip ir viskas ok, pati navigacija jau veda, tik tas, va, žiūrėkit, man vieną tašką uždėjau ir viskas. Tai kaip ir buvau minėjęs praeitą kartą, čia pakankamai easy turas, kas liečia planavimą. Iki sienos prancūzų yra 753 km. Tai ir vėl 10 valandų vairavimą sudeginsiu keliom minutėm. Iš nieko. Nes va dabar, kol nuvažiuosiu, kol pasikrausiu, kol iš halės išvažiuosiu, viskas tas skaičiuojas ir... Ai, koks skirtumas? Koks skirtumas? Tai va. Gerai. Ruošiuos kavytę, važiuosiu toj į halytę. Pasikrauti getrybytę. Tai va, įkiukas. Mano kolega, aš užtinęs nuo webastos, nes laukia minus 10 buvo, pasikūręs buvo. Tai va, problemos prasideda jau dabar, nes nėra popierių, o be popierių krauti negali. Tai va, stojama abudu gražuoliai ir laukiam. Ir aš šalu ranką, aišku, iškišęs pro langą, nesrukau. Nu ką, hebrite? Ką, hebrytė? Viskas. Kaip sakant, mano kolega pasikrovė. Kraunomės tas pačias šūdinius reduktorius. Čia, aišku, va, idiotas atsistojo ne į temą, kaip sakant. Bet, nu, kažkaip. Kažkaip išmėginsim, mum reik šičia. Į šitą halę. Į vidų. Tai kažkaip mėginsim formuluoti. Aš, aišku, nefilmuosiu, nes blamba, neturiu laikiklę, pasižiūrėjau. Ir nėra man kaip pridėti. Tai nepasiruošiau, iš tikrųjų, prisipažinsiu. Tai yra kaip yra. Tai važiuosim, o net nusipučiau kaip šalia. Važiuosim taip va ir mėginsim taip įvažiuoti. Ir viskas, nu. Žiūrėkit. O tai pasikrovom. Negaliu toliau eiti, nes... Nes hebras sėdi viduje. Va, krovinys ir bus dar vienas kitą savaitę. Nu ką, mano brangus draugai, kolegos, giminės ir artimieji, privažiuojame garsųjį Baden-Baden parkingą. Bet įtariu, kad šiandien bus bar-bar-bar tuk-tuk-tuk į durelės, nes čia yra du negabaritų parkingiukai ir jie bus uždaužyti ir mum teks barškinti durelės ir labai tikiuosi, kad nereikės kviesti policijos. Važiuojam į vidų, atrodo situacija taip. Tai va, tokie reikaliukai ir žiūrėsim, kaip čia bus. Viskas yra pilna, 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 pilna. Wir hängen hier. Fahr mal weiter. Weiter. Ja, weiter. Ja, wird eng. Weiter.
Vielen Dank, aber wir müssen jemanden ausräumen von hier. Es kommt sowieso gleich ein Spiegel, dann bist du vorbei, ja? Da gibt's noch eine. Da war einer am Chaps geschrieben. Vieną prižadinam. Šnekas. Meva. Ir jie gydės kybės. Visi pikti. Nu ką, išgynėm belgą, turką, turks paliko ramybėj, lenks išvažiuos, ir jo, ir tada aš įkišu ir viskas, ir darbai baigti yra, tai tokie reikalai, hebra. Šitis išvažiuoj, ir tada mes važiuojame vidu. Tai va, viskas šaika, tokie reikaliukai, visiems gero likusio vakarėlio dienelės ir taip toliau. Ir ką, susitiksim jau už Prancūziją, Prancūziją susitiksim, iki.